Иначе там фильмой. Dar, ai, šitas dar viršuje, čia. Klausyk, kam reikalas, ką čia reikia dar sportu? Klausyk, Romai, ką dar sportu? Tai geriau, gali minutį užvažiuoti, reikia, dabar žmonių nebūtų. Kur cinuoti? Tu taip gerbinu, nežiūrėjau. Žiūrėk, kozilu, plakštų. Sako, žiūrėk, sako, kur valdžiu. Aukmotacija. Reikia draugų pasiklausyti. Pastovėk šitą sako. Mėgstu paklausyti. Sako, pradėti. Kur radė, sako, mes nežinom, kad jis ten. Kodėl man tu dabar gal? Ar čia nieko daryti nereikia, tai spaudžiu šitą, jo? Žiūrėk, ką jis daro, ką jis daro. O dabar kol kas šeimo gali padaryti, atskirai. Ką pasakys vadas, ten įvažiuojam, pasakys. Važiuojam. Į mikrofoną. Pasakys, į dešinę, į kitą trasą. Man davė žakūdę. Draugas vadinos.
nes naktį sumažės greitis 5 kartų. Gerai. Mūsų tempų visą valgą. Laisvas, vyrai virtuvė filmuoju, šnekiek. Jeigu galima, aš kavos išgersiu į jūsų, mūsų, visų. O mano žvilgsnis krypsta į šviesų rytojų. Į saulę, į saulę. Į šviesą. Ža. Nėra liuotas. Ža. Kam tu ža. Reikalingas? Ža. Ža, inteligente. Ža. Ža, inteligente. Ža. Vodom paleičia, aš tau tai. Labas, Gintarai. Sveiki visi. Tai kur kitai važiuoji? Ką, kur važiuoji? Kur ruošies važiuoti? Maudyt. Palanga. Klubas laisva. Tai mūsų žemusis kioskas, prieš eidami maudyti, dailininkai užsuka čia ir nusiperka po pyragaitį arba duonos. Ar turit ledų, atsiprašau? Labas mergaitė. Ar ledų turit mergaitį? Tai viskas, ką galima gauti šitame kioske. Ir taip mūsų dailininkai prie jūros. Mes pagaliau atėjome maudyti visokią vėjotą dieną, taip gerą visi einam persirinkti. Galim padaryti, mūsų dalininkai pamiršo apatinės glaudės. O štai mūsų grybas. Jėtas mūsų grybas. Mes einam grybas. Grybas, prašau, grybas. Bet čia šito grybo viltis nepasiteisino. Čia vandenį. Smirna. Rašytais. Darai. Darai. Uslenit. Darabotų šagą marš.